Na gerai, kad ir nedrasu, bet atėjo laikas prisistatyti. Sveikučiai, aš esu Egidijus Navickas, planuoju kurti turinį YouTube'ui. Šiek tiek apie mane. Aš pradėjau maždaug prieš metus sportuoti ir numečiau 40 kg savo svorio. Keletas nuotraukų, kaip atrodžiau prieš ir atrodau dabar. Šitame kanale žadu pasakoti apie savo hobius, sveiką mitybą, gyvenseną, apie sportą. Na ką, 10 km baiginėjau. Gerą vakarą, draugai. Na ką, baiginėjau. 16 km su viršu nubėgau. Apie dviračių sportą. Pirmas raidas šį sezoną. Motociklus. Fotografija, audio aparatūra. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes and press. Ir kitus dalykus, kuriais domiuosi. Jeigu jūs suintrigavau, prašau prenumeruoti mano kanalą ir laukti naujų video. Ačiū ir iki pasimatymo. Iki greito susimatymo, draugai. Vėderis, bet noriu būti terminatorius. Iki greito susimatymo, draugai. Cruising in my lane fast, call it high.